patarimų daug, labai džiaugiuosi, kad šeimoje yra gerų pavyzdžių pas mane ir tikrai taupyti, neleisti pinigų vėjams, tai yra ne taip svarbu, gal ko tau reikia tuo momentu, reikia gal kažkiek tai pasižiūrėti į ateitį ir tartis su protingesniais žmonėm, nepriimti kartais skubotų sprendimų pačiam, tai gal tokios tos pamokos man. Stengiuosi, bet yra tam tikrų silpnybių, kur visi mes jau turim, tai aišku dabar mano sūnui beveik metai, tai turbūt visi uždirbti pinigai daugiausiai eina į šeimos gerbuvį, į mažus dalykus. O šiaip aišku, stengiamės protingai ir per daug neišlaidžiai gyventi. Turbūt kiekvieną brangesnį daiktą ar kažkokią tai paslaugą perkant, apsitarti šeimoje, ar tai yra pirmos būtinybės, ar tai yra daiktas, ar paslauga, kuri mums reikalinga ir gali palaukti. Ir turbūt skaičiavimas biudžeto, pagrindiniai šeima į laisvalaikį ir kartu. Ir turbūt tas investavimas į atostogas, tai nėra atsiperkantis finansiškai investavimas, bet manau, kad praleisti laiką su šeima, tai yra didelė investicija. O šiaip faktas, kad planuose yra kažkokios tai investicijos ir taip toliau. Taip, tai manau, kad tai yra vienas iš tų investicinių būdų, tai nekilnojamas turtas ar kažkokios tai kitokios akcijos ir taip toliau. O aš manau, kad šio laikinis jaunimas ypač labai, labai gerai išmano IT technologijas, kas liečia visus tos ir naujus puslapius, platformas ir taip toliau. Tai aš manau, kad tai yra vienas iš tų nišų turbūt. O daugiau, tai aš kaip sakau, nesu tikrai tas ekspertas investicinių fondų ir nesakysiu kokius fondus ir taip toliau, bet manau, kad svarbiausia turėti aplinką žmonių, kurie galėtų patarti, ar tai būtų banko skyriuose specialistai, kurie išmano ir dirba tą darbą, ar tai artimoje aplinkoje kažkas, tai kas sėkmingai moka tvarkyti su pinigai. Nieko bendro su kriptovaliutom. Žinau, kad kasa kažkas kažkur, bet nemačiau nei kastuvo, nei valiutos. Ai, turbūt, kaip sakiau, kaip ir mane mokino, tai ne pirmiausia neišlaidauti ir supras pinigų vertę, kad jie ateina kartais lengviau, kartais sunkiau, bet išeina tai labai greitai. Ir faktas, kad nesinori turbūt, kad jaunas žmogus gyventų galvodamas apie pensiją, bet ir galėtų pasimėgaut galų galę jaunystę, noris ir jaunystę, ir tą kvailystę kartais pasielgti kažkaip, tai, bet tai turėtų būti pamatuota ir galvojant šiek tiek tai apie pačio savo šeimos kūrybą.